Lietuvoje. Vieno eilė, prašo važiuoti organizatoriai šiais metais. Primenu, kad visada smagu turėti renginį. Visada smagu turėti renginį, kuris kursi organizatoriai, kuris jo dalyviai veikia pagal iš anksto. Tikintis turi būti tvarka. Taip, variantai buvo, variantus matome, ką veikusi publika. Ir tikras atsakymas, keturi motociklininkai, viena eilė, keturi motociklininkai vienoje eilėje. Toks prašymas yra šiems metams. Penktas klausimas. Pirmasis galime dėlėti motociklas dėl šiandien iš kito 1900 metais ir dalyvavo lenktynėse, kur fikisavo ketvirtą. Kur buvo maksimalus šio modelio greitį? 40 ar 25 km per valandą. Primenu, tai yra 1900 metų. Publika rinkosi įvairiai ir teisingas atsakymas buvo 40 km per valandą. Važiuojam, įpusėjom žaidimą ir šeštasis klausimas skamba taip, kurioje jam valstybėje yra daugiausiai priregistruotų motociklų, bene 1 milijonas – Kalifornija, New Mexico, Texas ar Arizona. Jeigu netikėtų jūsų žaidimas pakimba, tiesiog padarykite